Nežiūrėkim, laukia staigmena. Nepasakiau, kada nulipti, laukia staigmena. Dabar, merginas, noriu jūsų paklausti, kaip manot, ką mes šiandien darysim? Filmuosimės. Ką darysim? Filmuosimės. O kur mes einam? Kažkur. Nu, pabandykit sugalvoti, kas tas kažkur? Ai, batų pardavim. Batų nusipirkti. Smilte, kur norėtum eiti? Nežinau. Eleonora, kur tu norėtum eiti? Ledų pirkti. Ledų? Aš nežinau. Olivija, kur tu norėtum eiti? Ledų pirkti. O ką norėtum pamatyti? Niau pamatyti. Ką tu norėtum pamatyti? Aš? Taip. Aš norėčiau pamatyti dramblį. Didžiulė staigmena. Didžiulė staigmena. Palaukot? Atsiprašau. Nusiimam skarytes. Olivija, bijai? Nebaisu. Visai nebaisu. Čia labai gražu, čia keičiasi spalvos, šviesos. Kas? Užsimerk dabar ir pasvajok, gerai? Užsimerkiam. Ir čia žvaigždės krenta. Dangus, čia įsivaizduok, kad čia yra grįžulo ratai. O kokia yra pati didžiausia žvaigždė? Saulė. Saulė yra žvaigždė. Žvaigždė ir planeta. Žvaigždė. Olivija, kokia gražiausia tau žvaigždė? Geltona. Geltona? Ar raudona? Geltona. O tu kaip tu manai, žvaigždėse kas nors gyvena? Ne. Gal ten gyvena maži žmogeliukai tokie? Ne. O žvaigždės turi vaikų? Ne. Kodėl neturi vaikų žvaigždės? Jos taigi. O gal moka kvėpuoti žvaigždės? Ne. O. Nebebaisu? Nebebaisu? Gražu? Mūsų išleido, Olivija! O kas tau nepatiko? Štai. Žvaigždės nepatiko? Ne. Žemė nepatiko. Žemė nepatiko? Žvaigždės ir žemė nepatiko. Bet gražu buvo. Negražu buvo. Bet tau gražu buvo. Kas labiausiai patiko? Viskas. Eleonora, galėtum iki žvaigždžių su lėktuvo? O su kuo galėtum iki žvaigždžių nuskristi? Su raketa. Ate, ate, iki kitos savaitės.